Tai sveiki visi, kaip ir minėjome kvietime, šiai spaudos konferencijai su Kauno Žalgirio direktorium kaip ir specialios progos nėra, bet vat, naujo žaidėjo pasirašymas, jūsų dažni klausimai, kada būtų galima pasikalbėti su Paulium, tai nusprendėme jūs pakviesti čia ir tada iškart galite pradėti nuo klausimų Pauliu. Tai prašom tik į mikrofoną, aišku. Telefoną. Tai nuo to naujoko ir pradėkim. Kokia, ką jis įduo šiai komandai sutartis, kaip jau rašoma ir pranešta yra, na, su juo yra tik iki šio sezono pabaigos, ko iš jo tikimasi? Tai pradėkim nuo to, kad turim didelę skylę su dideliais. Iškritus Jankiui, iškritus Džodžio, net treniruotės pas mus nevyksta taip, kaip turėtų vykti, nes Nilsas žaidžia ketvirtoj pozicijoje, nors iš tikrųjų yra trečias. Tai iš Regimanto tikimės, kad ateis, padės treniruotėse, įsivažiuos, o kai klausiat apie ateitį, tai kaip ir su juo šnekėta, viskas yra jo rankose. Toj pozicijoj ketvirto numerio mes lietuvių neturim, Jankūnų ypač pabaigus karjerą. Tai taip ir kalbėjom, kad nenorim dabar prisižadėti ir kažko tai įsipareigoti, o viską paliekam jo rankose, kaip mes sakom, duodam šansą įrodyti, kad jisai gali žaisti pas mus ir sezono eigoje ir pabaigoje spręsim, ką toliau daryti. O dabar tai tikrai ir sakau, mes, kadangi neturim tų ketvirtų numerių, nei palsėti gali per treniruotės ir apkraunam tuos kitus žaidėjus ir traumų rizika didėja ir aišku, LKL yra, kur norisi duoti kažkam tai palsėti, o dabar ir Džošas, ir Marekas, ir TC žaidžia praktiškai, nu, be galimybės juos kažko pakeisti. Komanda 9 kartus matavo 10 kirpo, kaip dabar jaučiasi po to kirpimo, gal atmosfera šiek tiek pasikeitė, kai laimėjo tos pirmos Eurolygos varžybos, ar ne? Tas, kaip pagalvoju, kas būtų, jeigu būtume nelaimėję, tai tikrai pasikeitė. Vėlgi sakau, mums reikia to pasitikėjimo savo jėgom ir žaidėjom, ir treneriam, ir tikėjimo to, ką darom. Tas pasikeitimas vėlgi, jisai ateina nuo to, kad kitaip dirba treniruotėse, geros treniruotės ir nuo tų treniruočių matosi, kad keičiasi vaizdas ir aikštelė. Tai smagu, kai pavyksta laimėti, iškovoti pergalę, nesakau, tada labiau tiki tuo darbo procesu, pasitiki savim, tai nuotaikos yra geresnės, bet aišku, jos vis tiek yra darbinės ir čia nėra taip, kad laimėjom ir atsipalaiduojam. Kai visą laiką, sakau, pasidžiaugiam 12 valandų ir toliau jau kitos rungtynės. Na, apie Joną Mačiulį kalbantis ne vieną kartą jau vairiose laidose pasisakė apie tai, kad na, jaučia tam tikrą nusivylimą, kad negalėjo baigti karjeros Kaune. Ar matėte tuos komentarus, ar su juo buvo apskritai kalbėtasi dėl tokios na, galimybės pastaraisiais metais ir kaip jūs reaguojate na, į tuos jo pasisakymą? Aš reaguoju, tai vėl pradėsiu nuo to, kad Joną pažįstu jau eilę metų. Dar kažkada ir žaidėm kartu, paskui universitete ir Žalgirį dirbom, ir rinktinėje dirbom, tai nuo tų senų laikų žinau, kad jisai yra pleputis ir mėgsta kalbėti, kas yra ant liežuvio galo, tai anksčiau viskas vykdavo toj virtuvėj mūsų, dabar kažkaip, kai viskas išeina į viešumą, tai vėlgi aišku, matau, žinau jį, žinau, kad yra jisai, bet kaip klubo vadovas nemanau, kad mes kaip klubas turim aiškintis viešai, kodėl duodam ar neduodam kažkam šansų žaisti komandoje. Tai viskas, ką galiu pasakyti. O su Jobot kalbėjo apie tai, kad jis galėtų žaisti, negalėtų žaisti? Tokia diskusija kažkas. Ne, tai su Jonu, sakau, tas ryšys yra. Nėra taip, kad jisai buvo nutrūkęs taip, kalbėjom ir praeitais metais, ir šiais metais. Bet sakau, tai sprendimai yra priimti, kokie yra priimti, o ar viešai reikia diskutuoti, kokie argumentai, tai niekada to nedarėm ir toliau nedarysim, tiesiog ne tas klubas, mes kad viešai skalbtume ir diskutuotume apie tai, ar gerai, ar negerai. Galite gal plačiau pakomentuoti apie Regimanto Mineto pasirašymą situaciją, nes net ir šiandien išėjusime pranešime, akcentuojama, kad su žaidėjus susisiekta ir derėtis pradėta tik tuomet, kai jis išsiskyrė su buvusiu klubu? Taip, tai vėl daugiausia kalbų buvo su agentu ir tokia situacija, kad agentas visą laiką sakė, turi sutartį ir galėsim kalbėti, kai ta sutartis bus nutraukta. Tai to laukiam, įvyko ir greitai susitarėm, nes sąlygos tenkino abi dvi pusės. Žalgiris Insider atsakinėdamas į klausimus apie Evaldą Beržininkaitį buvo klausimas ir tarsi buvo galima suprasti, kad vienintelė kliūtis šiuo metu yra jo kontraktas su Jonavosi bet komanda. Ar iš tiesų nėra daugiau jokių kitų kliūčių ir ar įsivaizduojate ateityje sugrįžtant
sugrįžtant į Evaldą ir ar šis įvardyjate tai kaip vieną iš tarpsezono galbūt klaidų? Vėlgi tos, kaip vertint klaida ar ne klaida, tai yra tos aplinkybės, kurios susiklostė tuo metu ir pagal tas aplinkybės mes neturėjom kito pasirinkimo. Tai vėlgi tą sakau dėl to, kad kalbėjom su vyr treneriu, visą laiką duodam vyr treneriu rinktis štabą, kuriuo jisai pasitikė ir ten dedam akcentą. Tai dėl to Evaldo ir nebuvo vasarą, nu, po vasaros neliko komandoje. O ar čia klaida ar ne klaida, tai sakau, nu, mes tokios politikos laikomės, nes galvom, kad turi treneris dirbti su tais, su kuriais jam tinka dirbti. O toliau, nežinau, apie ateitį vėl, kai klausėt, nu, matysim, tikrai visą laiką sakau, nėra taip, kad mes čia uždarom duris ir lietuviam jos bus uždarytos visą laiką. Ar Jonavos klubas kliūtis, ar kažką, nu, tai vėl nenoriu per daug leistis tas diskusijas. Vėlgi nenoriu leistis, tai dėl to, kad nu, jūs puikiai žinot mano turbūt poziciją ir mūsų klubo poziciją, kad mes komentuojam po to, kai įvyksta kažkas, tai, o nekomentuojam eigoje, tai vėlgi sakau, vien tik dėl to aiškinu, kad nenoriu diskutuoti kaip, kas ir kur. O vėlgi, pabaigsiu turbūt tuo, kad Evaldas puikiai tvarkėsi ir niekada nesakau, kad jisai nebuvo Žalgirį. Nežinau, ar atsakiau, nes toks ilgas klausimas ir... Per pastarąjį mėnesį komandą papildė 3 naujokai, ar jau viskas, ar dar gali būti kažkokių pokyčių? Nu, vėl Jonai klausi, kad nuspėt ateitį. Tai neplanuojam, šiam momentu neplanuojam. Labai reikėjo to ketvirto numerio, kaip sakiau, dėl tų niuansų, kokių reikėjo. Ir šiam momentu tikrai neieškom nieko rinkoj. Bet nežinau, kas bus po mėnesio, nežinau, kas bus po 2 ir nežinau, kokie bus galimi žaidėjai. Pagal tai, kas yra dabar, tai tikrai su nieko nesikalbam ir nevedam derybų. Ir jeigu agentai paklausia, ar kažko ieškom, tai sakom, neieškom. Tokia neįlynė situacija su treneriu Šileriu, kiek žinom, jisai toliau lieka Kaune, pasiruošęs panašu čia praleisti visą sezoną, kad ir nedirbdamas. Kaip vyksta tas kontrakto nutraukimas su juo? Labai gerai pasakyti, kad neįlynė, nes per mano karjerą ir su agentais kalbėjau, kad nu, nėra tai buvę, kad užsienietis liktų Lietuvoje pasibaigus sutarčiai ar nebeturint darbo. Tai žiūrime tai vėlgi kažkaip keista. O derybos vyksta, kaip pasakyti, jos tikrai bus baigtos, nežinau kada, turbūt greitų metų, bet tas pingpongas su jo agentais, jisai vyksta ir artėjom prie finišo tiesiosios. Jaučiu, kad artėjom prie finišo tiesiosios. Kiek ir Šilerio nutraukimas sutarties, Moody nutraukimas sutarties, trijų naujų žaidėjų įsigijimas, kiek tai keičia tą išlaidų projekciją, kuri buvo pristatyta? Labai nedaug. Tai kaip ir esu sakęs, Moody atleidimas ir 2 žaidėjų pasirašymas mum finansiškai praktiškai neturėjo jokio iškrypimo iš to biudžeto. Aišku, Šileris ir Jūrės yra kažkoks skirtumas ir minėto, bet tai yra nedidelis procentas. Vėlgi sakau, gale sezono tikrai pasakysim, bet tai nėra taip, kad mes labai išėjom iš savo ribų. Bet kaip suprantu, 2 naujokų atlyginimas tiesiog dengia, ką būtų uždirbęs Moody. Taip. Skaičiuojant, ką teko jam sumokėti už jo išėjimą. Tai vėl, nu, buvo susitarimas, mes sutartį nutraukėme abipusių sutarimų ir ta dalis, kuri liko, skirta 2 naujam žaidėjom. Tai tas pats ant to pačio, kaip sakau. Bet nutraukimas ant viršaus? Ne, nu viso sezono mes dedam viso sezono algą. Kai tu nutraukai, sumokė atsiskaitai ir lieka viso sezono numatyta alga dar klube. Aiškinu ar nelabai. Tai yra... Ar pats Moody norėjo iš Kauno išvykti? Buvo jo prašymas? Išvažiavo per kelias dienas. Nu vėl, bandau atsakyti Jonui. Tai nėra taip, kad ant viršaus. Tarkim, imi žaidėja, jo sezono alga yra numatyta X suma. Ir kaip mes išsiskyrėm, ir tiek, kiek mokam šitiem 2 naujiem pasirašytam, ta X suma liko ta pati klubo biudžete. Atsakiau ar... Jo, dėl Moody, tai sakau, nu mes sėdėjom su juo kartu, aišku, jam žaidimas nesiklyjavo ir kadangi pavyko susitart, tai nemanau, kad jisai nenorėjo. Vėl, jis tikrai normaliai priėmė viską ir tikrai suprato situaciją, mes apie ją nemažai diskutavom, bet kaip sako, buvo on the same page, tai tas, kad ir kaip ir aiškinu dabar dėl to, kad liko mum biudžete pinigų 2 žaidėjams iš to, kad jisai išvažiavo, tai parodo, kad mes tikrai geranoriškai susitarėm.
galima būtų patikslinti komplektacijos atsakomybės klausimas, nes kai kalbėjau su Fransuo Alamy, jis kalbėjo, kad vasarą neprisidėjo prie Žalgirio komplektacijos, nes turėjo buvęs įsipareigojimą Vėderbanger, ne jūs pastarį kartą užsiminėt, kad su juo komplektuojate komandą, kaip buvo iki, sakykime, rugsėjo, kai buvo sukomplektuota ši sudėtis. Čia labai geras klausimas ir toks net diskusinis, kur aš dabar labai dažnai keliu pats. Tai iš patirties, kurią turiu, tai kiek tekdavo, kur treneris nedalyvauja, formuot komandą. Anksčiau ir vėliau būdavo užkoduotas kažkoks tai nesutarimas su žaidėju, kurio be jo žinios to atsivežė. Tai eilę metų mes kaip klubas visą laiką tą sudėtį dedam kartu su vyr treneriu. Tai vėl, kai tą sakau, nesakau, kad treneris pasakė ir mes imam bet ką. Mes dalyvaujam kartu, bet tarkim yra trys opcijos. Ir jeigu treneris sako, man šita opcija yra numeris vienas, tai mes ją ir pasirašom. Tai sakau, parašas galiausiai yra mano ant sutarties, tai atsakomybė vis tiek yra mano. Bet visą laiką vadovavomės tą logiką, kad mes kartu su treneriu formuojam komandą, bet jo žodis yra paskutinis. Dabar su Fransuo mes vėl daug diskutuojam, kad gal tai yra negerai, gal reikėtų daryti kitaip. Tai vėl aš nežinau, nes mano patirtis buvo tokia, kad kai darydom priešingai nesigaudavo. O dabar vėlgi, nu, sakau, tų klaidų tikrai pasitaiko ir neneigiam, kad jų buvo. Ir analizuojam, kaip galima būtų ateityje jų išvengti. Bet tuo modeliu sakau, nu, aš vis tiek noriu tikėti ir kai kalbu su kitais GM'ais, nu, dauguma derasi kartu su treneriu darydami tą sudėtį. O dabar kaip vyksta tie paskutiniai pirkiniai Websteris, Dragičius? Vėl aš visą laiką sakau, toliau mes visi sėdim trys ir kalbam ir treneris, jeigu sako, kokie imam, tai mes ir imam. Nėra taip, sakau, nu aš neįsivaizduoju ir nedali, nu, sakau, tiesiog neįsivaizduoju ir niekada taip nedariau, kad treneris sakys, ne, nenorim, bet mes sakysim, ne, imam. Nebent tai yra kažkoks lietuvis, už kurį mes sakom, kad mes tikrai žinom geriau už trenerį ir tas lietuvis turi būti komandui, nes mums vis tiek pamatas yra lietuviai, kurie turi tempti komandą. Užsiminėt, kad treniruoti Žalgirį neužtenka būti lietuviu, reikia būti geru treneriu, kaip tada nusprendai, kad Jurijus Dofas geresnis už kai kurios lietuvius, kurie dabar yra laisvi rinkoje? Vėl ta, nežinau kaip, nu, nėra tikslaus atsakymo. Aš negaliu pasakyti, kad tas sprendimas yra geras ar blogas ir čia mes spėliot galim, kaip būtų su kuriais lietuviais ar geriau ar blogiau. Tai čia yra ta, vėlgi sakau, diskusija, kaip sėdėjom, dėliojom už ir prieš, kad yra tokia įtempta situacija ir tiesiog nulėmė turbūt argumentai, kad Jurijus yra geresnis. Tai vėl šnekamės, priėmėm tokį sprendimą. Aš nenoriu vėl įžeisti čia nei vieno lietuvio ir kai dėdien lėkštutės, ką daryti šitoj kriziniai situacijoje, tai atrodė, kad Jurijus yra geriausias variantas. Suprantu jūsų klausimą, bet sakau, tas neįsivaizduoju, kaip atsakyti, neįžeidžiant kažkokio tai lietuvio ir pasakant, kad vėl diskutavom, dėliojom ir galbūt geriau buvo duoti jam šansą. Tai laikas parodys, ar gerai pasirinkom. Galite iškeldamas Jurijus Dofso pliusus pasakyti, kuo jisai buvo pranašesnis už lietuvius? Pranašesnis tai, kad jisai matė komandą vėl. Mes kai turėjom tuos intervus, kalbėjom, jisai sakė, kad ta komanda tiki ir sakė, kad mato išeitį. Vėl mum norėjosi griežtumo, kaip ir sakiau, labiausiai po to atleidimo, kai šnekėjom apie Martiną, kad trūko aiškios griežtos rankos, kur ateitų ir jūs kaip dažnai rašot, ta turbūt old schoolinė, ar seno kirpimo ta trenerio rykštė. Tai atrodė, kad po Martino, kai buvo toksai truputį chaosas, norėjosi labai griežtos rankos, kurie ateitų ir tą darytų. Tai lyginant su lietuviais, Jurė labiau turėjo tą charakterį, labiau turėjo tos patirties ir dėl to nulėmė, kad jisai buvo pirmas pasirinkimas. Šio nelengvoj situacijoje kažkaip niekas nekalbėjo apie Arvydą Sabonį, jisai dar yra klubo dalininkas, ne 25%, berods jam priklauso akcijų ir jisai dalyvavo kažkaip klubo valdyme. Vėl, su Arvydu yra ryšys, yra bendravimas, bet ten tuose sprendimuose jisai tikrai vertinu, kad davęs man pasitikėjimą ir mes tvarkomės patys. Tai sakau, tikrai, nu, nenoriu sakyti ne prie ko, nes mes diskutuojam, bet sprendimų priėmime, tai tikrai tai yra mūsų administracijos klausimai.
Ar Žalgiris išleis lietuvius į Lietuvos rinktinę, kaip kurie kiti Eurolygos klubai? Vėl čia jūs, kaip pasakot, išleis, tai mes teisiškai net negalim išleisti. Bet vyko kalbos, Edgaras pats turi pakalbėti su treneriu ir paaiškinti savo situaciją, kaip jisai jaučiasi, kad tas įtampa, kuri yra dabar labai slegia ir kad norisi kažkiek tai palisėti. Dėl Luko paskambinau ir Kaziui, ir Vydui, ir kalbėjom, kad jisai tikrai žaidžia ant galimybių ribos ir jam reiktų, prašom, kad jam tiesiog duotų palisėti, nes jo tas mažas kūnas, palyginus su visais atletais, jisai labai pavargęs ir kitas dalykas, jisai mums dabar yra kertinis žaidėjas, jisai yra geriausias komandos žaidėjas, kur jeigu su mūsų sėkme šiemet ir tom traumom, jeigu kažkas jam atsitiktų, tai mums draudimai nepadės, mums tiesiog labai pakenktų kaip komandai. Tai sakau, buvo iš mūsų toks prašymas, kad leistų žaidėjim palisėt ir manau, kad rinktinė tikrai susitvarkytų be šitų dviejų žaidėjų. Šiandien buvo žinia iš konkurencijos tarnybos apie baudas LKL klubą. Klubą tik pat ir Žalgirį, kaip vertinant sprendimą konkurencijos. Vertinama, aišku, neigiamai. Tai žiūrint apskritai mūsų situaciją, tai visą laiką ir sakėm, kad mes su LKL-u nieko nesitarėm ir su komandom nieko nesitarėm, nes visom komandom deviniom, kurios buvo be mūsų, tada sezonas ir pasibaigė. O mum, jeigu atsimenat, Eurolygos klaustukas dar buvo pakibęs, ar mes žaisim, ar nežaisim. Tai, kad konkurencijos tarnyba mus priskyrė prie tų komandų, mum atrodo nesuprantama, nes mes pilnai viskuo vadovavomės, ką darė Eurolyga. Eurolyga tarėsi su žaidėjų asociacija, mes lygiai taip pat sutikom, kaip visi Eurolygos klubai, su žaidėjų asociacija, kuri susitarė su žaidėjais. Tai pagal ELPOS nuostatas ir sutartis, mes pasirašėm tas sutartis ir atsiskaitėm taip, kaip ELPA buvo sutarus su žaidėjais. Tai, kad konkurencijos tarnyba nubaudė mus pagal LKL-o, tai, sakau, mums atrodo visiška nesąmonė ir mes kategoriškai su to nesutinkam. Skūsite? Galvojom, tik šiandien gavom tos 22 lapus, tai reikia išanalizuoti ir netmetam galimybės, kad skūsim, bet dabar negaliu 100% garantuoti, tarsime su advokatais ir žiūrėsim, ką daryti. O užsiminėt, kad Jurijus Dovcas įtikino jūs interviu metu, bet galima suprasti, kad vyko interviu ir su, tarkim, lietuviais treneriais? Atleidus Martiną Šilerį. Galima nekomentuoti. Nežinau, sakau, aš tiesiog vėl užverda ta vieša diskusija, kur labai daug dalykų. Tai buvo sąrašuose lietuviai, tikrai mes juos visą laiką analizuojam ir neneigiu šito, bet nenorėčiau eiti giliai į tuos visus, nesakau, sprendimas priimtas ir čia dabar kastis praeitį ar nuspėt ateitį, labai nenoriu. Prieš sezoną numatomam biudžete buvo paliktas gana didelis rezervas bilietų pardavimams, kiek šiai dienai tenkina tas arenos užpildymas ir kiek tai galbūt pildo klubo biudžetą? Tai mes tikrai labai patenkinti, kad kol kas žaidžiam. Vėl pasakysiu atvirai, kad šiek tiek neramina tie pranešimai, kad vėl gali viską riboti, nes ne tik kaip klubui, bet kaip ir arenai mums iš karto kerta per kišenę tie pasakymai, kad jeigu ten kažkokį skaičių pasieksim, tai kad bus vėl uždaryta. Tai kol kas biudžetą renkam tikrai didesnį negu planavom ir jeigu toliau viskas tai važiuos, tai tikrai jį viršysim nuo to, kur kaip matėt, buvo milijonas skirtas už bilietus, tai tikrai viršysim. Noras tik tai, kad būtų tas stabilumas, vėlgi pasakytų, kad su galimybių pasais tikrai visi galėsit eit, tai mes galim ir renginius planuoti, ir koncertus planuoti, ir bilietus pardavinėti, bet visi sėdim turbūt kaip ir visi jūs ant tų adatų ir žiūrim kokie skaičiai ir tikimės, kad mūsų neuždarys. Nes be fanų, tai vėl, sakau, šiam momentui labai gerai, o ateity norisi, kad nebūtų to, kaip sako, va tas ir tada jau kalsim. Pauliau, nežinau, ar matėt Šarūno Jasikevičius interviu kolegai Donatui Urbonui. Jis keletą įdomių minčių pasakė ir viena jų buvo, kad tarsi Šaras matė sąrašus, iš kurių renkasi Žalgiris žaidėjus. Kaip jūs gali šitą vietą pakomentuoti, ar vis dar Šaras kažkuria prasme dalyvauja komandos komplektavimais, turi daugiau informacijos negu visi kiti treneriai Eurolygoje apie Žalgirį? Kad jisai turi daugiau informacijos negu visi kiti treneriai, tai 100%. Tai Šaras yra mūsų žalgirietis ir vėlgi neslėpsiu, kad pabendraujam ir padiskutuojam. Bet vėl,
kai tu tai paklausi, ar jisai turi ten kažkokį balsą, tai, nu ne, jo nuomonės išklausi, paklausi, išanalizuoji, bet vėlgi sakau, tai nėra, kaip jisai pasako, kad taip ir darom. Tai jisai dirba kitam klube, bet manau, kaip specialisto galiu paklausti ir jo nuomonė man yra svarbi, tai mes tą ryšį palaikom. Tai viena jo kritikų, jisai tarsi atsakė į tą klausimą, kurį mes irgi diskutavom, kągi Šaras ten turėjo omeny, sakydamas, kad Žalgiris pasirinko blogą kryptį, ar tai, kad taip anksti atleido Šilerį, kai Šaras tarsi sakydavo, kad na taip treneris niekas nesimėto, ar tai, kad komanda neva pasuko blogą kryptimį ir Donatui Urbonui jisai kaip ir paaiškino, kad ta bloga kryptis buvo būtent komplektacija ir tai, kad Žalgiris 180 laipsnių kampu apvertė tai, kaip Šaras ėjo. Tai sakot, klausėt Šaro patarimo, o kai tą kryptį 180 laipsnių kampu keitėt, Šaro nuomonės klausėt tuo metu? Ne. Vėl sakau, tas klausimas toksai yra, kad atsakomybė yra mūsų. Mes bendraujam, paklausėm, pasidomim, bet vėl, čia su Šaru šnekėsim. Aš irgi noriu išsiaiškinti, ką jisai turėjo mintį ir argumentuotai padiskutuot. Bet čia, jeigu atsakyčiau taip, tai atrodo, kad kaip Šaras pasakys, taip ir darom. Tai, taip nėra. Grįžtant prie Jurijaus Dovso, dar klausimas iš LNK, iš telefono. Ar galima drąsiai sakyti, kad šis treneris jau tikrai lieka iki sezono pabaigos? Vėl jūs sakot, tokia sutartis, tikimės, kad liks, taip. Na, tiesiog klausimas pagal dabartinius rezultatus. Komanda kyla į priekį, matom, kad darbas gerėja, tikim treneriu. Pats paskutiniam interviu minėjote, kad šiuo metu nerealu galvoti apie išsikeltą tikslą top 8. Tai kokius dabar komandoje kelia pagrindinius tikslus šiam sezonui? Kaip ir kalbėjom su žaidėjais ir su treneriais, tai dabar reikia po truputį kilti viršų ir sakiau, kaip ir anksčiau minėjau, viskas matosi treniruotėse, kad visi žinotų savo funkcijas, žinotų, kaip mes turim žaisti ir kokios yra taisyklės. Ir vėlgi svarbiausias niuansas, tai tas kovingumas aikštelėje, kad galvom, kad einam kiekvienas rungtynės laimėti ir kad žaidėjai gerbtų Žalgirį ir kad varžovai gerbtų Žalgirį. Tai jų darbas aikštelėje parodyt, kad mums reikia gerbti. Tai toks tikslas ir yra. Čia kalbu apie Eurolygą. LKL'as, Karaliaus Mindaugo taurė, aišku, tikslai nesikeičia. Dar sugrįžtant trupai prie Emanuelio Mudy situacijos. Pastaraisiais metais demonstravo tikėjimą, laukdavo žaidėjų iki sezono vidurio, antros pusės. Kuo Mudy situacija buvo kitokia šiuo atveju? Vėl ta situacija, kaip ir bandžiau paaiškinti, yra kitokia, nes jisai buvo tas, kur vėlgi pagal Šilerį 25-30 minučių ir matom, kad jisai negali, o tie, kurie ateina žais 15 minučių, irgi man tas nežais 30 minučių. Mes šitą rašydamiesi žinojom ir suprantam, kad jis negali būti pagrindinis. Tai dėl to vėlgi plus sezonas su juo sutartis tik tai vienam sezonui. Tai tas laukimas, kai tiek daug yra problemų, keičiantis treneriam, kad reikia suprasti visą tą sistemą, jisai plius apskritai dar nežino tos Europos sistemos, tai jam vėl tarsi viskas prasidėtų iš naujo ir mes suprantam, kad tas užsitęstų jo mokymasis nuo anksčiausiai iki kovo mėnesio, nes vis tiek priprast prie Europos, priprast prie naujos sistemos yra ilgas laikas. Tai kadangi vėlgi, sakau, sutartis tik tai vieniem metam, tas laukimas atrodė, kad neturi prasmės, nes Eurolygos sezonas jau bus baigtas. Apie tą patį Mudy, ir kalbant, jam buvo numatytas pagrindinio žaidėjo vaidmuo. Tai iš esmės yra svarbiausia pozicija krepšinėje, bet ta žaidėjas buvo įsigytas pats paskutinis vasarą, jo buvo laukti ilgiausiai, atleistas pats pirmas ir pakeitimo kaip ir nėra. Tai Websteris, manau, sutiksim, kad yra labiau atakuojantis žaidėjas negu kuriantis. Ir dabar tie žaidėjai, kurie buvo numatyti kaip dubleriai, Kalnietis, Lekavičius, jie tampa pagrindiniais žaidėjais. Ar visa šita Mudy situacija yra didžiausia vasaros klaida? Vėl aš turiu, jeigu manęs klausom, kokia manyčiau pagrindinė klaida, tai treneris. Pirmas vis tiek buvo treneris. O paskui jau eina tie turbūt, kad Mudy, šiam momentui Mudy. O ką turėtų minyti dėl trenerio? Vėl, čia viskas labai paprasta, kai dabar vėl sakau, čia atrodo, šiam momentui taip atrodo dabartinė situacija, kad kol buvo komanda, kurioje žaidėjai buvo gavę Šaro muštro, žinojo mūsų sistemą, buvo treneriu lengviau iš jų išsireikalauti tai, ko jisai nori. Kai atėjo visi nauji žaidėjai, treneriu išsireikalauti tai, ko jisai nori, nepavyko.
Ir mes ir sakom, kad mes realiai turėjom labai prastą pre-seasoną, kur tos, kuo daugiau žaidėm, tuo atrodo žaidėm prasčiau. Tai va tas ir yra, kad jeigu čia sakau, ta klaida, tai aš sakau silpnoji grandis. Tai manom, kad silpniausia grandis pradžioje buvo treneris. O paskui jau seka visi vėlgi, kaip ir kalbėjau apie tą mūsų vadybos metodą, kad mes duodam su treneriu kartu rinktis komandą, jam duodam galutinį balsą, tai tada jau einam prie žaidėjų. Ir taip, Mūdijai turėjo būti pagrindinis, bet jisai turėjo būti pagrindinis. Šileris turėjo būti tas, kuris mokės, kadangi žino NBA sistemą labiausiai, kuo greičiau pripratinti žaidėją prie europinės sistemos, nes jisai žino, koks mentalitetas ten. Ir koks šenai, ir sakau, kai tas nevyko, tai viena klaida seka kitą. Minėjote Zdovco privalumus prieš Lietuvos trenerius, griežtumą pirmiausia išskyrėte. Ar galima pasakyti, kad gavot tai, ko tikėjotės? Vėlgi, manau, kad treneris tikrai įsivažiuoja ir matosi jo braižas jau dabar. Iš pradžių nebuvo taip greitai, kaip norėjom, nes vėlgi nebuvo tiesiog treniruočių ir rungtynės sekė rungtynės. O dabar tikrai, kaip stebiu treniruotės, jos tikrai pakilo į kitą lygį. Ir kaip minėjau, mes tikim, kad treniruotėse mes po truputį išgausim tai, ko mes norim žaidėjai. Aš poliau dar kartą prie Šilerio grįšiu. Gerai. Sakot, nu, vis tiek stebit, matot, kaip dirba Zdovcas. Lygiai taip pat visus praeitus metus matėt, kaip Šileris dirbo. Tai ir per vasarą kažkas pasikeitė, ir jisai rudenį sugrįžęs buvo kitoks, nei jisai buvo pernai. Vėl, kaip sakau, Jonai, jisai matai, kaip dirbo ir matai, kokios buvo spragos. Bet tas spragas mums viso praeito sezono metu pavykdavo tai per susirinkimus, tai per darbus kartu su žaidėjais, per bendravimą su žaidėjais, mums pavykdavo tą sutvarkyti ir išlaikyti, kad mes nenugribautume, neišsuktume iš kelio. Nes tie žaidėjai žinojo, kas yra Žalgiris, žinojo, kokios yra čia vertybės, žinojo, kaip čia reikia kautis, ir jie tą puikiai darė. Dabar, kai vėl, kai atėjo nauja sudėtis, atrodo lygiai taip pat išlaviruosim ir šitą sezoną. Ir kai sezonas prasidėjo, tu matai, kad nebeišeina, nes per daug, čia kaip ta žaidimukas atsimeni, kur vilkas kiaušinius gaudo, tu matai, kad jų tiesiog per daug krenta ir tu matai, kad nebesukontroliuoja ir neturi į ką atsiremti. Ir su treneriu lyg tai kalbi taip pat. Aš kaip irgi visiems sakiau, rugpjūčio mėnesį, man atrodo, kad mes puikiai padirbėjom vasarą, puikiai sutarėm su treneriu, jisai susirinko komandą tokią, kokios nori, ir jam treniruotėse daug lengviau turėtų būti iš jų visko išsireikalaut. Bet kai pradėjom žaismą, tai kad nu, tas nevyksta. Teoriškai viskas atrodė labai gerai, bet praktiškai visiškai ne tas. Tai sakau, čia žinau, kad daug kas klausė, ar vasarą buvo laikas keisti trenerį, tai nebuvo jokių signalų, kaip sakiau, kad mes su juo nesutarsim, kad jisai nemato ten tų, teoriškai, sakau, jisai viską matė, bet praktiškai nesugebėjo padaryti to, ko mes tikėjomės, kad jis padarys. Kiek toli žiūrint dabar yra priimami sprendimai, pasirašant naujus žaidėjus, ar čia yra tiesiog šio sezono gelbėjimas, ar vis dėlto bandome žiūrėti kažkiek į ateitį? Ja, tai vėl, niekada mes nedarom taip, kad einam all in ir galvom tik apie šitą sezoną. Visą laiką galvom apie ateitį, bet nereikia slėpti, kad dabar yra krizė pas mus ir reikia tą krizę spręsti. Tai dažnai sprendimai, dažniau prioritetas yra, kad išspręs šitą krizę, kaip ir apie ketvirtą numerį pasakau. Nu, tu turi užpildyti ten kažką, tai geriau spręs laikinai, pasiliekant vasarą laisvas rankas dėlioti iki galo. Bet vėlgi sakau, tikrai nebus taip, kad jeigu mes matysim, kad yra aiškus ateities kažkoks tai pasirašymas ar kažkas, tai nu, vėl nenoriu įspaus savęs į rėmų, sakydamas, kad mes galvom tik apie šitą sezoną, arba kaip vėlgi čia buvo rašyta, ar laidom šitą sezoną. Tai faktas, kad nelaidom, tik tai yra įtampa, yra krizė ir reikia tą krizę išspręsti. Idealiausiu atveju net išsprendžiant 3 metus į priekį. Pauliau, sakote, kad nėra jokios tikimybės, jog Šileriui alga bus mokama iki vasaros, kol baigs galioti sutartis? Ne, mums pavyks tikrai susitarti geresnės sąlygas. Aš dar norėčiau paklausti dėl kitų metų komplektacijos. Laikai tai tarsi keičiasi, geri lietuviai labai daug kainuoja, Žalgiriui darosi labai sunku surinkti gerus, kokybiškus lietuvius. Nematot galimybės Kaune taikyti tokį Müncheno Bayerno stilių? Nu, suprantu, kad lietuviams prie to labai sudėtinga būtų priprasti, bet mažai lietuvių ir daugiau legionierių kovojant dėl aukštesnių vietų toje pačioje Eurolygoje. Nu, sorry, ne. Svarstom šitą variantą, kalbam, diskutuojam, bet sakau, nu, man tai kol kas tai atrodo ne Žalgiris.
kad šeši legionieriai, kurie tempia, o lietuviai paduoda rankšluošius, nu mes, visa ta Žalgirio piramidė yra netokia. Mes ugdom lyderius dubleriuose, mes norim, kad užauktų tie žaidėjai, kurie tems. Ir mes esam kaip klubas atsakingi už tai, kad liktume tų lietuvių kalvę. Tai suprantam, kad jų yra mažai, bet jau geriau tada tie, kurie nėra tokie geri, eina ir žaidžia. Vėlgi, sakau, Marekas yra puikus pavyzdys, ko norėjom. Ir vėl jaunas lietuvis, kuris atrodė, kad negali žaisti pagal vieną trenerį, o dabar jis eina ir įrodinė, kad jis gali. Tai mes ir ateity turim šitą išlaikyti, o nesakyti, kad nusigrėžėm nuo lietuvių, nes dabar jų mažai, ar jie brangus, ir einam užsieniečių keliu. Dar dėl Mareko labai dažnai mes šnekam ir podcastuose, kad tarsi Paulius Motiejūnas arba Robertas Javtokas tuo metu galbūt galėjo būti tie žmonės, kurie nusispjauna į savo tokius darbinius principus, kad nesikišame trenerio darbą ir ateina galbūt ir griežčiau pasako, kad nuleiskit šitam vaikui žaisti, nes jisai mūsų augintinis, mūsų ateitis. Ar po šitos istorijos su Blaževičium jūs kaip klubo direktorius keičiat šiek tiek, na, galbūt ir savo sampratą apie tai, kaip elgtis su tokiais treneriais, kurie galbūt ateityje lygiai taip pat marinuotų mums svarbius žaidėjus? Vėl geras filosofinis klausimas, bet kuris treneris gali nužudyti bet kurį žaidėją. Nesvarbu, koks jis geras būtų. Tai jeigu tu, sakau, tų kalbų dėl Mareko visą laiką būdavo ir atrodo to laiko LKL paskui kažkiek atsirasdavo daugiau. Tai netikiu, kad tu atėjęs kaip vadovas gali liept treneriui kažką tai leisti aikštelę, nes tada tiesiog prasideda konfliktas tarp žaidėjų, trenerių ir administracijos. Ir manau, kad tai niekur neveda, nes, kaip sakau, bet kuris treneris gali priverst žaidėją daryti tai, ką nori, ko jisai negali padaryti. Ir tu tik sužlugdysi žaidėją. Pusmetis liko iki Jordi Bertomeu vadovavimo Eurolygoje iki pabaigos, ar ne, ir jeigu Žalgiris yra organizacija planuojanti ateitį, tai visi turbūt darbuotojai lauktų atsakymų greituoju metu, arba, nu, kuo greičiau, ar ne, ir kadangi pats esat minimas kaip vienas kandidatų pakeisti Jordi, ar duosite atsakymą greitai, kada, ką tai galvojate, ar šis postas domina apskritai? Vėl. Apie Eurolygą norisi nieko nekomentuoti, nes ir su klubai sutarė, kad nekomentuosim. Iš savo pusės galiu pasakyti, kad nėra jokių kalbų ir jokių tikslų eiti ir vadovauti Eurolygai. Tai pasirodė ta informacija, šiam momentui sprendžiam tarp klubų, kaip išeiti irgi iš situacijos, kur tas visas šaršalas nurimtų ir galėtume aiškiai visiems paaiškinti, kokia yra lygos kryptis. Martiną Šilerį jau įvardinote kaip vieną, kaip turbūt didžiausią vasaros klaidą, ar galima teikti, kad jo pasilikimas komandai galbūt trukdė ir kai kurių žaidėjų išsaugojimą, galbūt Martino Šilerio išvyko iš ekipos? Nežinau. Vėlgi vasarą, kai kalbėdom su žaidėjais, kai kalbėjau, nei vieno nebuvo pasakyta, kad jeigu ten trenerio nebus, tai tada liksiu. Tikrai nemanau. Nemanau ir vėlgi suprantu, kad žaidėjai to nepasakytų, bet nebuvo ne karto jokių signalų, kad treneris yra kliūtis kažkam tai atvažiuoti ar kad likti. Minėjot, atrodo, kad bet kuris treneris, bet kuris žaidėją gali nužudyti. Ar Zdovcas kviesto su mintim apie Mūdį likimo Žalgirį? Patikslink, nelabai suprantu. Na, kad padės įtikinti Mūdį palankiams. Ne. Tikrai, su Jūri irgi šnekėjom ir jisai pats pirmas žaidėjas, su kuriuo kalbėjo, tai buvo Emanuelis. Bet vėlgi sakau, aš kaip ir Emanuelį aiškinau, yra krūva dalykų, kurie susidėjo į tai, kad jam nepavyko atsiskleisti, nes aš tikrai tikiu, kad jisai yra geras žaidėjas. Bet jisai vėlavo atvažiuoti dėl vasaros lygos, atvažiavo paskutinis, kur paprastai tokiai pozicijai norisi, kad žaidėjas būtų pirmas. Paskui trenerio pasikeitimas, paskui jo traumos, kas neleido jam treniruotis, tai visą tą, kai sudėdi, tai ir nulėmė tai, kad matai, kad neišeis jam taip greit atsiskleisti, kaip komandai reikia. Bet Jūrė tikrai buvo tas žmogus, kuris sakė, palaukit, noriu dar ypač čiupinėti, noriu pasižiūrėti ir duosiu jam šansą. Tikrai nebuvo taip, kad galvom, kad treneris ateis ir nužudys kažkokį žaidėją. Ne tas variantas. Super, ačiū labai. Sibet! Sibet! Lažybos! Lošimo automatai! Ruletė. Neatsakingas lošimas gali sukelti priklausomybę.